Sveikas. Dar sveikas. Mes sveikinamės darbę kalkūnėm. Labas, mes sveikas. Sveiki kaip ridikai, kol kas dar. Tikimės, jūs irgi visi esate. Tu tai aišku, esi rizikos grupė. Kodėl? Nes tu tai bendrauji su žmonėm, aš tai namuose sėdžiu, supranti. Aš ir namuose sėdžiu, aš minimaliai bendrauju, mes dviratį, kai filmuojantus tavo mėgstamus peliukus, tai ten labai labai griežtai. Yra sumažinta iki minimumo žmonių ateinančių darbo skaičius, tik tai... Nu ir tiek ten nesargė, nu tikiuosi. Gerai, ne apie tai laidą temas matot, pradėsim aišku nuo to, kas svarbiausia ir šitas segmentas eis taip pat ir nemokamai, nes būtų labai nyku iš mūsų pusės, jeigu mes apie COVID šnekėtume tik tai vidinį merkantilinių interesų. Šita dalis visiems prieinama, tai būkit sveiki visi ir žiūrėkit. Jo. Nu, tai štai tikriausiai visi girdėjo ir matė, kad Kinija iš savo atviros dūšios atsiuntė Lietuvai visą lėktuvą prikrautą vienkartinių šitų kaukių, pirštinių ir kitų gerų dalykų. 10 000. Mhm. Va, tas skraidino šitą dalyką vėlgi žemelio šitą, Jėzau, kaip tenai, Avia Solutions Group. Ja. Kas iš tikrųjų, tiesą sakant, vat, čia mes pajutom Lietuvoj dabar, ką reiškia turėti galimybę turėti, ne jeigu ne savo avia kompaniją, bet savo kompaniją, kuri turi krūvą čarterinių lėktuvų ir gali prireikus juos nusiųsti ar į Milaną, ar į Kiniją, ar į dar kažkur. Tai. Mhm. Ir aš manau, kad šitas reikalas po to, kai viskas pasibaigs, turės būti labai rimtai aptarta, tarkim, ir kariuomenės karo transporto aviacija. Nežinai, vienas Spartanas... Išvados padarytas, ne? Taip. Vienas Spartanas, kaip mes matom, na tikrai, sakoma, vienu lėktuvu tu visos Europos neapskrisi. Mhm. Lygiai taip pat Spartano tu iki Kinijos nenuvarysi, na, nepaisant to, kad jisai turi kūro pasipildymo ore įrangą, bet kiek aš žinau, bent jie jau... Jie nelabai veikia, man atrodo. Žinai, aš esu girdėjęs, kad mūsų pilotai net nėra apmokyti šito dalyko, to labai, nu, kur mes gausim skraidantį tanklaivį savo. Nu, sąjungininkai turi, bet... Nu, tai taip, mums matyti to nieko nereikėtų. Nu, kai į Afganistaną vis, kai du mes Afganistaną... turėjom pasipilyti Odesoje. Nu, tai va, tai tuo labiau. O dabar tu įsivaizduok, pavyzdžiui, mums reikėtų nuvaryti lėktuvą į Pietų Koreją, kur yra įstrigęs, supranti, šitie visi testai, kuriuos mes esam užpirkę ir kurie logistiniai grandiniai kažkur įstrigo, kadangi nu, pats supranti, kas dedasi. Mhm. Dėl ko čia visi ir kaukė reikia, žinai, kalą prie kryžiaus Verygą ir šitą kaip į Zimnicką. Nu, šiaip jau Zimnickas tai švansas majonezinis, bet jis atsakingas už tos visus užpirkimus dabar. Mhm. Tas buvęs Seimo narys ir buvęs futbolo federacijos prezidentas. Mm. Bet esmė ta, kad nu, jie tikrai užpirko ir tai, kad užstrigo kažkur, tai nu, ne jų bėda, žinai. Bet va, turėtume lėktuvą savo, tai nuvarytų į Pietų Koreją, ten pasikrauni, žinai, ir grįžti su juo. Tikrai, o kuo paprastas džetas yra toliau skrendantis, negu jeigu tai nėra Il-62? Klausyk, ne, sekundėlė, tai visi keleiviniai laineriai, jie iš anksto yra suprojektuoti ilgam skrydžiui, ir netgi šitie Boeing 737 yra pakankamai, kai kurie yra pakankamai ilgi, nu tvarkui, kur nors Indijoje pakeliui nusileistų, pasipildytų. Negrai. Jo. O Spartanas, kai jisai trumpu nuotoliu, žinai, čia jau tokiam varyti į tolimusius rytus jau Herkuleso reikia. Ir gal nedidelio Herkuleso. Spartanas yra pusė Herkulio. Taip, jis yra, būtent, kai sakoma, tai yra Herkulesiukas. Ja, ja. Tie patys turbopropai. Ten, ja. Beje, trys varikliai, ne du, kaip atrodo, trys. Nu. Taip, bet čia apie kitus dalykus. Vat, tai vat, kiniečiai mums atsiuntė labdarą. Kinai, gerai. Gerai, gerai, atsiuntė labdarą. Okay. Kinai mums atsiuntė labdarą, apie tai gražiai visur pranešta, ištrimituota, vyriausybė padėkojo ir apmokėjo už tai, kaip mums teigia Kinijos prekybos rūmai. Visa tai yra labai gražu, bet yra vienas mažas dalykas, kad viso labo prieš mėnesį buvo kitas pranešimas. Lietuva padeda Kinijai kovoti su koronavirusu, siunčia 100 000 eurų. Tai turint galvoje, kad tas pranešimas yra vasario 27 dienos, o pagal daugelį pranešimų galima koreliuoti, kad būtent kažkur tai būtent tomis ar 27-28 dienomis buvo padaryti užpirkimai visokios šitam, nu, kaip čia pasakyti, antivirusinės įrangos. Aš turiu labai smarkų įtarimą, kad apmokėjimas parėjo kaip labdara iš mūsų pusės, mainais į labdara iš Kinijos pusės. Ir tai yra, aš tą sprendžiu todėl, kad nekartą nedu sutiko pastarąją savaitę rašymus, kad Kinija visiškai sąmoningai prašo ir spaudžia vyriausybės, kuriuom jinai teikia pas ją gaminamą įrangą, kurios jinai faktiškai monopolistė yra, kad tai būtų pateikiama, na, su
Kinijos palaiminimu, pašlovinimu ir padėkojimu. Sako, labiausiai buvo prispaustas Serbijos premjeras, kuris tenai visą aukštinimo kalbą pasakė apie Kiniją ir, nu, ir kokie nuostabus draugai yra panašiai. Nu, aš turiu... Klausyk. Čia primena, kai Sovietų sąjunga priekyboje su Lietuva tarpukaryje no. irgi turi kėlė tokią sąlygą. Ir Lietuva nieko to nevadė. Aš kažkada skaičiau. Bet nenustepčiau. Bet Lietuva atsisakydavo, nes... Kiek aš skaitas esu. Ne, taip, bet... Jūs čia mus girkit, kad mes jums čia pagalbą siunčiam. Nesuprantėjau, kaip iš pradžių, vadinės, ministro kabinetas pritarė 100 000 eurų labdaros Kinijai, o praėjus mėnesių Kinija mums atsiunčia labdarą, suprantė. Žinai, tai čia iš esmės mes nusipirkom, tačiau tam, kad palaikyti Kinijos gražų įvaizdį, kaip, nes dabar jinai ta, kuri gelbsti pasaulį nuo pandemijos, kurią pati sukėlė, Nu, mes dabar juos pašlovinsim. Aš tiesą sakant, jeigu taip yra iš tikrųjų, aš suprantu vyriausybę, nes tokioje situacijoje tu nori, nenori, darai viską, ką reikia, kadangi na, tiek rinkoje yra sudėtinga situacija ir nusipirkti dalykų tiesiog fiziškai neįmanoma. Vat, aš čia rašiau vakar pas savo Facebook'o, galima pakartoti, ne visi skaito pas mane, Izraelis, kuris irgi jaučia didžiulę problemą su visais tais testais koronavirusui, liepė Mosadui iš kas nors iš požemių tuos testus. Nu, Mosadas yra Mosadas. Jie iškasė. 100 000 tų testų. Ar kiek tenai supranti? Ar 10 000? Nu, neesmė. Kažkaip feilino, kažkas čia buvo. Jiem aiškiai nesuformulavo užduoties ir jie atvarė reagentų komplektus. O labiausiai Izraelyje trūksta tokių teptukų, kuriais įmamas mėginys iš nosies pas įtariamą pacientą ir ten įkišas tokią šluotelį panašiai į tą, vat, nu, kur kruniutazas valomas, tik tai jinai švelni labai būna. Nu, tepinėlį paima. Jo, tepinėlį paima. Izraeliui trūksta būtent tepinėlių paėjimo šito įrangų ir visam pasauliu tiesą sakant trūksta, kadangi juos ten irgi gamina vos ne vieną Kinijos įmonę, žinai. Nu, vat, jų Mosadas negavo. Bet tai, žinai, nu, vat, tokie dalykai, bet iš tikrųjų, ir kiniečiai dabar, aišku, jie naudojasi to, kad kinai, gerai. Jie naudojasi to, kad jie yra iš vienos pusės beveik monopolistai visokių šitų kaukių, respiratorių, pirštinių ir kitų visų dalykų. Ir jie, plus, aišku, jie turi praktikos medikų, nes jie, tarkim, ir medikus nusiuntė į Italiją dabar. Ar ten, sako, kinietis gydytojas labai yra pasipiknęs, kaip čia italai drįsta neklausyti savo vyriausybės nurodymų, kad reikia visiems vaikščioti su kaukėm ir iš vis nevaikščioti geriau. Nes, nu, Kinijoje, kaip tu jiems pasakai, ką reikia daryti ir daro. O jeigu nedaro, tai ateina policija, užplombuoja tavo būtą ir užvirina duris. Paprastai reiškia, kaip Buhanėje buvo. Ir čia, žinai, kai mūsiškai pradeda aiškinti, kad vat, reikia imti pavyzdį, kaip tvarkytis su virusu iš Kinijos, Pietų Korejos ar Japonijos, nu, tai aš sakau, tai gerai, ar dar šito kaip, labai gerai dar sakos, Taivanas tvarkos. Bet taip palaukit, kur jūs gausit tuos taivaniečius, kiniečius ir korejiečius Lietuvoje ir Europoje, kurie išgirdė komandą per televizorių iš savo vyriausio vado, arba ten ar prezidento, ar dar kažko, tai visi draugiškai užsimauna kaukės. Ir daro taip, kaip jiems liepta. Nu, tai yra tradicinės, patriarchalinės, autoritarinės visuomenės, kuriuose, kaip pasakyti, taip ir daryti, o jau nešiot kaukės per bet kokią tenai ir peršalimo epidemiją pas juos yra 100-metės tradicijos. Tai Vokietijoje turėtų būti tas pats. Vokietija po pralaimėjimo antrajam pasauliniam nesukūrė jokio partizaninio pasipriešinimo. Vien dėl to, nebuvo komandos. Nebuvo komandos. Bet algi, pirmas dalykas, vokiečiai, ne prūsai. Čia prūsai galėjo cumbefėlį ir daryti. Prūsų jau tenai seniai nebėra, juos sąmoningai naikino. Ir žinai, o pas mus kaip, nu, visi puikiai žino, kad pas mus išpirko ir išvogė visas kaukės, kiek buvo įmanoma. Tu daug matai mieste žmonių su kaukiam? Aš nebūnu mieste. Nu tai gerai, mes dabar buvom nuėję prekybos centrą didelį. Ten buvo ne žmonės, ten buvo robotai, kurie mus seka. Tai vat, du vieninteliai žmonės, kurie buvo su kaukim, tai buvo vaistininkės vaistinėje. Ir sėdėjau kaip hokeistai už tokio plastikinio stiklo. Aš iš karto atkreipiau tai dėmesį, kadangi galvojau parodysiu mūsų patronom, kaip reikia tvarkytis, nes Lenkijoje, pavyzdžiui, visose vaistinėse, kur neturi va, tokių plastikos skydų, tai tiesiog celofano aptraukė jas. Aš net nuotrauką įsimečiau, bet paskui žiūriu, kad pas mus jau viskas padaryta, nėra kokį pavyzdį rodyt. Čia yra labai protinga. Tai aišku. Jie visi mes puikiai suprantam, jog žmogus, kuris šiaudė kosti ir galbūt nešioja virusą, pirmiausiai eis į vaistinę. Nu tai štai, pirmas dalykas, tai
ką mes turėkim galvoje, kad tai nėra kiniečių labdara. Tai yra kiniečių iš esmės prekė, kurią mes, už kurią mes sumokėjom 100 000 eurų. Ir prie to dar supranti, prišokom prie šios baletą. Bet, nu, kai reikia gelbėti žmonės, viskas tinka. Mhm. Kai reikia gelbėti žmonės, tai galėtų ir tapino inicijuotam fondui paukoti. Aš paukoju, pavyzdžiui. Ir jis, sakė, ką nori, bet jis labai, labai gerą darbą daro. Ne, tai tvarkoju, supranti, bet aš tikrai nebejoju, kad valstybė turi pinigų pakankamai. Valstybė neturi galimybių šiuo metu nusipirkti, kadangi visi vienu metu daro pirkimus. Sutinku, jo. Ir čia, žinai, kai aš skaitau apie didvyrišką Stapino komandos pastangas, šnekant žydiškai susitarti su izraeliečiais dėl tiekimo, mano pirma mintis buvo, o tiesą sakant, mes kartais nupirksim ne tą, ką Mosadas nuknysęs buvo. Ir ko jiem patiem neprireikia. Tu žiūri, kas gali nutikti blogiausia. Tu galėsi pasidžiaugti solidarumu, kurio aš seniai nemačiau Lietuvoje. Ne, tai klausyk, kad Lietuvė yra solidarus. Aš tai žinosi, kas dabar vyksta. Aš seniai žinau, mes tą dalyką, galiausiai mes tai matėm prieš keletą metų, kai kilo realaus karo pavojus, kai pradėjo visuomenį mobilizuotis ko puikiausiai. Aš tai iš tų dinozaurų, kaip ir tu beje, kurie mes atsiminam, kas buvo per sausio 13. Taip, kad mūsų visuomenės gebėjimus susimobilizuoti aš niekiek nebejoju, kadangi pakankamai matęs. Ja, tas čia, žinai, to papliurpimo žiniasklaidoje, kad vat, tokį mes anokę, čia ja. Meskim į šoną. Grįžtame prie koronos viruso. Aš vat, galvoju, ar čia eiti mūsų vidaus politikos tos žaidimus, kurie labai stipriai pasireiškia apie šitas pasarąsias savaitės, kai tiesiog organizuotai vienas po kito straipsnių serijos, kad įvestas šitas karantinas, tai čia kažkokie vos ne žmogaus teisų ir laisvų pažeidimai. Čia vienas po kito parašė Valatka, Gritėnas, paskui toksai Valentinavičius pavardė, bet ne Virkis Valentinavičius, kuris politologas, o Valentinavičius, kuris organizavo gėjų paradus toksai. Žinau. Jo. Vat jie visi trys vienas po kitos parašė tekstus, kad čia, žinai, tos tie karantinai grėsio žmonių teisėm ir laisvėm Lietuvoje, kas yra visiška, atsiprašom, bzdūra, kaip Lenkai sako. Čia išlindo dar ir Gabrielius Landsbergis aiškinamas, kad reikia kažką tai daryti, jeigu vyriausybė nori apriboti, tai tegul įveda nepaprastąją padėtį. Jam iškart visi atsakė, kad tiesą sakant, pagal įstatymą dėl tų epidemijų viskas yra tvarkingai. Matai, kur čia niuansas. Jeigu būtų įvedinėjimai nepaprastoji padėtis, tai reikia Seimo. Mhm. Ir čia jau visos Seimo partijos, įskaitant opozicijas, na, pasistengtų sugruoti ir sušokti savo kazačioką, žinai. Prieš rinkimą, ne? Bet abejo. A, ką tu savo galvoji? O tu mane, kad šitas, kur Kasulevičiaus viso tos reklaminės kalbos, kad paskirkim generolą vadovauti viskam, žinai, ir karo medikus. Čia ką, ne prieš rinkiminiai žaidimai tavo manimu? Štai, algi, aš per 30 metų, būdamas žurnalistų, kuris dirba su politikais ir aplink politiniais, įgijau tiesiog fantastišką uoslę visiems politikieriam, kurie bando pagaudyti riebę žuvytę drumstam vandenį. Ir sakau, aš iš karto tokius atpažįstu. Ir man tai žiauriai nepatinka, nes žiūrėk, nu, ne ta situacija, kada galima daryti savo politiką. Sutinku 100%. Ne ta situacija. Bet... Žinai, galima nekesti Skvernelio, galima nekesti Verygos. Bet yra tie žmonės, kurie šiai dienai dirba, žinai, tas pats nu, Kasiulevičius sako, paskirkim tą, klausyk, vyrė, tai jeigu tu toksai esi kietas, tapęs žvaigždė, žinai... Įveskim truputį kontekstą, nes aš pažiūrėjau, nežinau, kas yra Kasiulevičius. Kasiulevičius tai yra šeimos medicinos tas profesorius. Tas pavadinai dvaro mediko. Ja, taip, jisai yra Grybauskaitės, o dabar ir Skvernelio asmeninis gydytojas. Ir dvaro medikas yra blogai. Ne, tai nėra... Ne, žinai, kol dvaro medikas susima gydimu, mhm. ir daugiau nieko. Tai viskas yra gerai, sakyti, leip medikas yra labai gerbtina profesija visoje Europoje. Mhm. Bet kada jisai pradeda sukti iš to politiką, jisai nepamirškis yra profsąjungų veikėjas, jisai medikų sąjūdžio įkūrėjas ir didysis kovotojas už medikų teisės su sveikatos apsaugos ministerija. Ir niekada jisai šitoje situacijoje užuot teikęs pasiūlymus ir pasakęs, gerai, paskirkit mane iš tas pareigas, aš sutvarkysiu virusą. Sako, ne, vat aš tik tai sakau, Verygą, tu ten daugiau tyrimų daryk, Verygą, tu ten aną daryk, premjerę tu paskirk, nu ne premjerę, bet sako, paskirkit šitą generolą vadovauti viskam, paskirkit karo medikus. Nu, palauk, tai yra panikos kėlimas ir daugiau nieko. Karo medikai neapmokyti tokiams dalykams. Žiūrėk, karo medikai, jie kam yra apmokyti? Yra vadinamas, kai MIM, tai yra
O Jėzau, aš dabar neišversiu iš anglų kalbos greitai, bet tai yra specialios procedūros, kaip įvykus kokiai nors gamtiniai katastrofai, teroro aktų ir dar kažkam, tai staigiai sukurti karo lauko ligoninę, aprūpinti ir tvarkytis visas tuos disasterius, kurie būna. Čia nuo 14 metų jau Britai, kurie turi turbūt geriausius specialistus šito dalyko pasaulyje, jie apmoko ir mūsų karo medikus, ir bei ir civilius medikus taip pat moko. Ir mūsų civiliai medikai taip pat moko, žino, tas procedūras. Mhm. Bet iš esmės toko... Labai svarbu. Taip. Bet iš esmės tas dalykas yra reikalingas tada, kada valstybėje trūksta patalpų, kur galima laikyti sunkius ligonius. O taip, kaip, tarkim, dabar šitam Lombardijoje, tai yra nu, Milanė yra aplinkui, nes tai yra Lombardijos provincija. Tiesiog trūksta intensyvios terapijos lovų, kur būtų galima šitos gaivinti pacientus, tiesiog palaikyti gyvybę jų. Lietuva turi tokių lovų, pirmas dalykas, daugiau negu Italija. Nu, santykinai žmonių. Lietuva prie viršaus Europoje. Taip, taip mes esame vieni pačių daugiausiai turinčių. O antras dalykas, tai Italijoje, tu supras, kad tos lovos tai yra paskirstytos per visą Italiją, kur yra didelė. Lietuvoje, tai iš esmės galima sakyti vos ne vienu vietu, kadangi tu iš pačio toliausio Lietuvos kampelio, tu per 3 valandos kelio į bet kurią kliniką. Ja. Tai realiai kol kas problemų su vieto mes neturim. Ir Dieve daug neturėsim. Taip. Tai kam visi šitie dalykai? Dabar aš suprantu, kad visi nori, kad būtų visa tvarka su tuo bardaku, kai paskelbė karantiną, o visi vaikai draugiškai spardo futbolą, žaidžia, aš pas per langą matau, kaip mamytė suvedė vaikučius pažaisti ant supinių ir visur kitur. Nu, aišku, be abejo, tokius reikia vaikyti. Bet, ir šliukas reiktų vaikyti, kas būtų labai nemalonu. O tarp kitko, šitą Delfis jau rašė šiandien apie šitą problemą. Apie šliukas? Taip. Nes visos šitos darbščiosios bitutės iš Ukrainos ir Baltarusijos dabar pasirodo reklamuojasi, kad prieš įvažiuojant į Lietuvą aš buvau patikrinta, esu sveika, davai berniukai teikit pas mane. Okay. Ne, nu rimtai. Tik sakau, Delfija tekstas yra apie tai. Tai mes kaip tik ketinam saudrium skirti, bet čia jau tiero tvarka bus, tieras 3 doleriai kalbės šliukos iš Baltarusijos. Gerai, tęsk. Ir aš suprantu, kad tokius, čia iš tikrųjų reikia įvedinė tvarką, bet tu ką įsivaizduoji, kareivį pastatyti kieme, žinia, kad vaikytų. Čia yra policijos darbas. Policija turi tam atidirbtas schemas miesto, ar miesto užkardymų nusikaltelio gaudymui, ar miesto karantinavimų tvarka yra viena ir ta pati. Mhm. Tai kuriam galam kariško, kai galima statyti policijos generalinį komisarą. Taip. Arba galiausiai tas pats Skvernelis, vakarykštis komisaras. Man atrodo, čia iš populiariosios kultūros atėjo, kad va, filmuose Amerikoje, jeigu ten išsiržiai... Taip, tai ateina generonas, paskui vyrai su automatais, o tarp kitų apie automatus. Dabar kariškus įsengėjo krašto apsaugą, būštos savanoriška krašto apsaugos tarnyba, savanorius, pasiuntė padėti pasieniečiam saugoti sienas, pavyzdžiui, Latviją, kur iki tol buvo visiškai pilnai panaikinta, visa kontrolė, žinai, nieko nebuvo. Pasiuntė, ačiū Dievui, jau sutvarkė ir būtinės sąlygas tenai, jau žmonės turi ir palapinės, ir rankas nusiplausti, ir visą ką, nes tam parom būdė. Bet yra paprastas reikalas, jie tenai stovi be ginklį. Nes įsivaizduojama, kad piliečiai bus samoningi, protingi, ir kai juos sustabdys kariškai, jie draugiškai tenai, kaip tu sako, rėkauja, klykauja, tyčiojasi. Samas. Varšavkės atvažiavusios iš visokių Dubajų ir Emiratų, nes kur matyti, jie išmetė jas, žinai, irgi ten šakojasi. O, nu, žinai... Tam, čia tie, kurie nusileidžia Rygoje ir grįžta į Lietuvą. Jo. Saubas. Tie, kurie būdė Klaipėdos uoste, tai irgi košmaras, žinai, su visais furistais. Tai kiek vat, yra socialiniuose tinkluose, kiek jau informacijos apie tai, kokie chroniai sėdi laukia ir sako, kad čia žmonės gazina, kad čia tik panika, kelias. Tie chroniai, tai tiesą sakant, greičiausiai ir tie pavojingi yra. Nu gal. Ne. Pavojingos, tai vat, visi Šliukos. Tie... Jo, būtent. Žinai, ir tu dabar... Aš suprantu, kad, tarkim, duoti savanoriams tą naują gieškę su durtuvu neįmanoma, kadangi durtuvų mes nepirkom. Lygiai taip pat negalima duoti jiems šito AK-4 su durtuvu, nes durtuvai nors buvo labdara, bet mes nepaėmėm iš švedų, nes kam jie reikalingi. O čia kodėl aš kalbu apie durtuvus. Yra labai gerai žinoma nuo amžiom žinųjų,
kad būtent blizgantis durtuvas arba jėtis, jie psichologiškai veikia ir yra idealus dalykas minios valdymui. Ne automatas pats, ne vėzdas koks, o būtent blizgantis aštrus durtuvas. Nes tai yra... Čia Britų komandos ir pirmieji pastebėjo, kad taip yra. Jėzau, iki to jau visi žinojo. Na gerai, bet aš skaičiau, kad... Taip, ne, jie tiesiog specialiai naudojo, kad pirminės komandos durklas buvo blizgantiam ašmenim, taip. Kad parodyti, supranti ir išgazdinti. Taip, taip, taip. Tas didžiausias poveikis. Ja, čia iš kur, čia įsijungia reptilian brain vadinamasis, tai yra ta iš mūsų jau protėvių paveldėta, žinai, genetiškai smegenų dalis, kur sako, kad aštrus daiktas kanda ir yra pavojingas, kai mes visokių tenai kradadančių tigrų bijojo. Ir pamato žmogus vat, durtuvą, jis iš karto tampa ramus, tylus ir be dalykų. Tai žinai, nu, bet šitų pačių M14 tai turim sandėliuose, o M14 su durtuvais gauti buvo. Taip. Negi sunku dabar tvarkoje, nereikia tenai šovinių duoti, nors šiaip būtų galima ir duoti. Nu, galiausiai, jeigu mes nepasitikim savo norės, tai ko mes pasitikim? Be abejo. Bet bent porą žmonių, nu postėt paprastai būna dabar kokie 6 žmonės, žinai. Tai kad bent porą šautuvų su durtuvais būtų, Jėzau kaip padėtų nuraminti visokius. Pas faktas, kad tiesiog gražiai prieina, supranti, vienas vaikinas gražiai klausinėja, o už poros metrų stovi tai pramei, žinai, su durtuvėliu. Aš kai įsivaizduoju tą situaciją, kai išsigimėliai rėkauja tie kaimai visi, kurie ką tik sugrįžo iš ten, žinai, iš Dubajų savo. Labūt. Jie genetiškai nekenčia mūsų valstybės iš esmės ir kariuomenės. A girdi tu, kai čia su automatu, čia kiec, ne, man nusišykti ant tave. Aš tokiu, žinok, šaudyčiau vietą, aš atsiprašau, nekorektiškai. Ant automato jisai pavarytų, nes pagaidai tu tikrai nešausi. Kai automato durtuvas kyšo, tai jisai, žinai, kokia jo mintis būna. Kad vat, dabar tas kareivis netyčia kluptels, kris į priekį su durtuvu ir jį nusmeiks. Aš tau nejaukauju, aš, kai aš buvau paauglys, aš pasidroždavau didelius gražius šautuvus. Iš medžio ir droždavau tokius labai panašius į M14, kadangi tuo metu buvo labai daug nuotraukų iš karo Vietname ir ten man labai patikdavo tas gražus toksai lieknas šautuvas, žinai, su ilgų durtuvų. O durtuvą aš turėjau tikrą. Ir aš jį pritvirtindavau, nu ir aišku, aš lakstydavau su juo po kiemą, ten ir pabadydavau maišą pasikabinęs. Taip pat, kai aš taip išdarinėdavau, atvažiuodavau pusės ir mano su savo dukra. Tai kol aš kieme būdavau, tai būdavo amžinas skandalas, supranti, nes maždaug tu bėgsi ir nudūrisi, supranti, mano mildutę. Rimtai, žinok. Aš sakydavau, Jėzus, aš net į priešingą pusę nuėsiu ten, ačiū dievų, kiemas milžiniškas buvo su sodu ir ko tik tai nori. Bet vat, čia psichologija. Vat jisai ten lakso su durtuvu, vadinasi, jisai nusmeigs būtinai kažką tai. Įdomu, ką apie tavo šitos dalykus pasakytų. Kariuomenės atstovai. Šiaip tai tu supranti, kad čia būtų labai drastiškas žingsnis duot durtuvą tam, kad jis būtų ne, aš už supras mane teisingai, bet Algi, mūsų visuomenė yra tam nepasiruošęs. Nėra solidarumo su kariuomenė. Nepaisant to, kad statistiškai kariuomenė yra pasitikima, bet kalbant apie tas šliuhas, kurios grįžta į Rygą. Tai vat būtent jom ir reikia, kad jom kirst per smegenis. Paprasčiausiai, kad jos suprastų, jog klausyti kariuomenės reikia. Ne, pareigūno klausyti reikia. Klausyk, žinai, aš kaip pasižiūriu kartais, kaip policininkai dviesi arba trysia bando kokį nors vieną, žinai, durnelį pakalusi tramdyti, žinai, jisai šokinėjimo sekuoja, jis jo nu, kaip su mažu vaiku. Užuot normaliai supranti drožę per jėkną su lasda ir pakrovėt. Na, nu, tam yra tazeris šiais laikais. Tarp kitko galėtų kariuomenį duoti tazerius. Neapmokyti naudoti. Tegul apmoko. Bet ten apmokymas nėra toks paprastas, turint savęs savo kailių patirti, ką mūsų policijos pareigūnai tą ir daro. Čia etikos dalykai, jie patys išbando savo kailių, kas yra tazeris. Gerai, dabar grįžtam prie platesnių koronaviruso reikalų. Gerai. Mes visi esam, jau mums žiniasklaida pranešė, kad Merkel pažadėjo, kad persirgs tenai 70%, kad vokiečių, kad šitas Borisas Johnsonas pažadėjo tenai 80% britų ir panašiai. Švedai iš vis tenai jau buldo ligoninės tik tai tuos, kurie kvėpuoti negali, o kiti tik visi draugiškai persarga. Bet štai yra toksai vienas protingas žydas, kuris yra Nobelio premijos laureatas, aš žinau, ar Michailas Levinas, ar Michaelas Levinas reikia skaityti. Nes jisai... Moiša Levinas, jeigu žydas.
Matai, kaip yra, jisai... Jį močiutė tikrai moišą vadina, gali būti tikrai. Nu, tikrai. Ne, tai be abejo. Nes jisai, matai, praktikuoja ir Stanfordo universitete Amerikoje, ir šitam, ir Londone, ir Izraelio Tel Avivo universitete. Daras, jisai toksai per tris valstybės. Kaip ten bebūtų, jisai prieš 7 metus gavo Nobelio premiją chemijoje iš ten kažkokiu tai... Na, aš nesuprantu tų dalykų, kažkokiu tai matematinių modeliavimų daugialypių cheminių visokių dalykų. Nu, sakim, taip, jisai protingas. Gerai. Okay. Ir kaip yra, jo žmona visai netyčia kolekcionuoja kinų meną ir jie turi daug pažįstamų Kinijoje atitinkamai. Ir vat, kai prasidėjo Kinijoje šita visa epidemija, Ne, jam grinai, nu, štai mokslininkas, jisai negali nežiūrėti moksliškai viską. Jisai pradėjo tiesiog imt statistiką, dėlio tenai viską, nu, pradėjo kontaktuos su savo draugais, pažįstamais Kinijoje, tenai, jiems ten papildomos medžiagos atsiūsdavo, išversdavo iš kinų kalbos į jam suprantamą. Nu, tai jisai kaip pasako, aš sako, nesu epidemiologas, bet aš, pirmas dalykas, esu chemikas, antras dalykas, aš suprantu skaičius ir aš suprantu statistiką. Ir jisai pradėjo tiesiog dėliot ne teorinį, bet praktinį statistinį modelį infekcijos vystymus. Nes vat, visos tos kalbos apie 80% persirgusio žmonijos yra paremtos tuo, kad epidemija vystysis eksponentiškai, tai yra pastoviai dauginsis iš dviejų tenai ir, vat, ir galiausiai visus apims. Tai vat, jisai sudėjo šitą dalyką ir jam nesigavo pagal praktinį Kinijos variantą eksponentė, jam nesigauna. Tai yra, kažkur tai laiką būna tas staigus augimas kreivės, paskui pradeda krist. Na, čia aš jau tiesiog jį patį cituoju jo. Ir pradeda krist kažkada, tai aišku, bet tas augimas ar jis linijinis ar eksponentinis? Ne, tai pradžioj būna eksponentinis, bet eksponentinė yra žemėlapį. Nu, vat, aš tau tiesiog tau surasiu grinai jo citatą, kaip jisai aiškina. Vat, pavyzdžiui, Hubėjos provincijoje, tai būtent tas, kur prasidėjo viskas. Ir što? Jo, pradžioje apsikrėtusių skaičius dėdavo 30% kasdien. Iš pradžių tai atrodė baisiai ir buvo įsivaizduojama, kad per 90 dienų iš esmės praktiškai visi turėtų susirgti. Tačiau situacija buvo tokia, kad jau nuo vasario pirmos prasidėjo kritimas. Tai yra vasario pirmo pasiektas maksimumas, kai per vieną dieną 1800 naujų apsikrėtusiųjų, o paskui dar augo, bet augimas pradėjo mažėti. Tai jis, kaip jisai sako, nu, sako, įsivaizduokit, na, jūs, tarkim, padėjot pinigus į banką, pirmą dieną procentai 30% už indėlį, antrą dieną 29%, trečią dieną dar mažiau. Prasme, tu kasdien kaip ir auga, bet tu supranti, kad vieną anksčiau ir vėliau viskas nuės iki nulio. Tai yra eksponentė, jam pagal praktinius apsikrėtimus eksponentė jam neišeina. Na, ir jisai vėlgi atkreipia dėmesį, kad jeigu būtų ta eksponentė paties viruso nestabdoma, tai tarkim tas laivas kruizinis, kur buvo vienas pirmųjų, Diamond Princess, kuris ten buvo prie Japonijos krantų blokuotas, kadangi jame irgi rado daug viruso. Tai jisai sako, netgi Diamond Princess bendrasis apsikrėtusių skaičius neviršio 20% visų esančių. O sąlygos apskrės tenai idealios, tai yra uždara laivo erdvė, bendra ventiliacijos sistema, bendras maitinimas ir panašiai. Tai yra arba virusas vis tiek ima nedidelę dalį visuomenės, arba... Tai va, šitas ir yra turbūt, ne, kad yra žmonės, kurie tiesiog neapsikrečia. Jo, bet tai išėjo, kad vadinasi, iki 80% jam yra savaime atsparus. Ir šitas vat, Levinas, jisai labai tapo po to, kada jo visos tos prognozijas, kurias jis draugams siuntinėjo, ten aišku, kiniečiai per savo per savo Facebooką vadinkai, tai ten turi kitą tinklą. Į pradžių dalinuose, paskui jisai žiūri, kad pasitvirtina visi jo prognozavimai. Jisai iš esmės išskaičiavo, kada prasidės kritimas ir kada epidemija suės beveik į nulį. Ir va dabar, tarkim, jisai sako, kad Izraelyje jo paskaičiavimais mirusiųjų turi būti nedaugiau 10. Ten dabar arti 500 apsikrėtusių yra. Aišku, ten yra drakoniškos priemonės, ten Shinbet taiko ten tas telefonų sekimo programėlės ir kiekvienos kontaktai surenkami ir jie visi gauna pranešimus, kad sėdėk namie, kaip pas tave ateis, o jeigu jos iš tikrųjų ateina. Čia Izraelis yra moka tvarkytis.
Jo, ir taip žoskai čia buvo prieš savaitę įdėta vaizdelis nufilmuotas, kaip pagauna vieną tokį, kuris ten nesilaikė karantino. Jo, nemažiau. Žiūrėk, klausyko, surasim, aš savo Facebook'e buvo idėjęs. Tai, surasim idėsim. Tai, surasim idėsim. Jeigu matot, reiškia, radom. Ten be ceremonijų. Aha. Reiktų mūsų pasienį su Latvija, Varšavka. O Jėzau, kaip reikėtų. Štai, yra kai prasideda verksmas apie drakoniškas policinės priemonės, kad demokratijos nėra, tai atsiprašau, žmonės nesupranta, kur yra demokratija, kur yra jos įgyvendinimas. Demokratija yra tol, kol žmonės diskutuoja dėl sprendimo būdų. Uh-huh. Kada žmonės nusprendžia, ką reikia daryti, taip. Demokratija baigės įvedama diktatūra. Tai yra daryti taip, kaip nuspręsta demokratiškai, priešingų atveju, bananai, tazeriai ir visi kiti malonumai. Ypač šliuchom reikia. Ko tau vis jos galvoja? Man neramu dėl jų sielų. Klausyk, o kaip tu vertini, jeigu galim nukrypti dabar truputį man įdomu, jo. Nes čia labai verda dabar socialiniai erdvėjai. Vieni labai keikia Verygą, kad jis labai blogai daro, kiti sako, kad jis gerai daro. Aš ten labai, tiesą sakant, nelabai stebiu, bet aš žinau vieną, kad kai reikia priimti sprendimus, kai situacija yra desperatiška, tai visada bus galima dėl kažko apkaltinti. Ir kiek aš matau, tai nieko jis ten blogo nedaro. Irgi, jisai daro tai, ką darytų bet kuris jo vietoje, iš tų, kurie jį kaltina, jeigu jie, štai, sakim taip, iš visų Verygos kaltintojų, kurie sako, kad jisai per vėlai ėmėsi priemonių ir kad jisai per mažai užsakė visokių testų ir kitų dalykų, aš nei iš vieno jų negirdėjau sausio mėnesį, riksmų, kodėl Veryga neužpirkinėja testavimo komplektų ir kodėl Veryga neužpirkinėja respiratorių ir kitų dalykų. Jau sausio mėnesį buvo žinoma. Tai be abejo, tai Amerikoje pirmas rimtas debriefingas dėl koronaviruso epidemijos buvo sausio pačioje pabaigoje, tak 29-30 dienomis jis dar buvo uždaras, tik tai kongreso nariam. Ir beje, dabar grilina labai smarkiai Amerikos žiniasklaidą vieną kongresmenę, kuri tenai buvo, ten pasitarime. Ir jinai po to staigiai numetė akcijas tų įmonių, kurios buvo akivaizdžiai, turėjo būti paveiktos visų šitų karantino priemonių. Mhm. Dar tuo metu viešai buvo kalbama Amerikoje, kad viskas tvarkoja, viskas gerai, tačiau jau vyriausybė žinojo, ką jinai darys, ar buvo planuojami ir karantinai, ir apribojami, ir visi kiti dalykai. Okay. Ir tiesą sakant, vėlgi, žinai, prie Amerikos, kadangi mes šiek tiek daugiau žinom, kaip jinai priimami procesai kažkodėl, tai visi šaukė, kad Trumpas, va, tenai, žinai, maždaug nieku šneka, menkina epidemijos mastus, kitus dalykus. Bet čia, per tokią įdomią liniją, tai yra praktinių šaulių asociacija amerikiečių. Tai yra toksai forumas, kur amerikiečiai ir daug bendrauja. Ir vienas jau čia prieš turbūt pusantros, kokios ar dvi savaitės parašė, žinot, sako vyrai, pas mus čia visi šaiposi, kad Trumpas nieko nedaro, o pas mus turėjo vykti varžybos stambios Fort Benning'e. Fort Benning'as yra viena didžiausių Amerikos karinių bazių, vadinama pėstininkų namai. Mhm. Tai yra didžiulis kompleksas visiškai. Mums pasakė, kad varžybos yra iškeliamos iš tenai, nes Fort Benning'as yra uždaromas visiems neprofiliniam renginiam. Tai mes pradėjome, sako, per pažįstumus pradėjome aiškinti, kame reikalas. Ten vyrai iš Benning'o pasakė, žino, sako, mes ruošiam didžiulės patalpas ligoninėm, tam, kad priimti didžiulį kiekį pacientų. Tai yra, tuo metu dar buvo šnekama, čia galbūt nieko nebus, bet Amerika jau ruošis. Mhm. Va tenai galvojo iš anksto, bet žinai, ten Amerika. Ir aš juos suprantu, kadangi Amerikoje tikrai yra mažai ligoninių vietų, kadangi ten visos ligoninės privačios. Ir visos? Praktiškai visos. Praktiškai visos. Jo, ir vat jeigu reikia staigiai priimti didžiulį kiekį pacientų, tu nelabai kur įkiši. Ten tų terapijos lovų yra nedaug. Bet už tai yra, ten yra kariškiai. Ten yra šitie du milžiniški laivai. Šitas Comfort ir Mercy, kur vienas dabar pastatytas prie New Yorko, kitas greičiausiai, kur nors prie Los Angeles ar San Francisco stovės. Įsikiausta.
Tiesa, jie tiesa nėra pritaikyti būtent štai intensyviai terapijai, bet juos galima perkelti pacientus iš paprastų, tai yra normalius pacientus iš ligoninių, tam pat atidaryti vietas šitiem plaučių ventiliavimu. Tai yra, ten buvo pradėta ruošti sausio pačioje pabaigoje, jau vasario pradžioje. Pas mus, aišku, kažkiek tai, pas mus irgi berods pirmi pirkimai buvo kažkur tai vasario mėnesį. Nu, taip, nepakankamai užpirko, bet tai sakau, nu, taip nepagalvojo faktas, o kas pagalvojo? Žinai, labai lengva atgalite datą šaukti, supranti, kodėl nenupirko, kodėl nenupirko. Kodėl patys nenupirkot? Gerai. Gerai. Taip, kur dar dalykas? Nu, tu pats supranti, kad Veryga yra turbūt pas nekenčiamiausias žiniasklaidos ministras. Žiniasklaidos, taip. Nes jisai atėmė alkoholio reklamos pinigus, labai daug kam numušė pajamas ir jo nekenčia iki pasiutimo. Priedo jis yra nepramušamas, kadangi fanatikas. Ir natūralu, kad jis yra puolamas. Tai apie koronavirusą tiek. Ja. Taip, ir dabar, žinai, šiaip jau aš norėjau pradėti nuo visai kitos temos, bet kadangi mes jau nusprendėm šitą dalyką padaryti atvirą, tai pradėjom nuo viruso. Ir dabar mes užsidarom. Ir dabar perėdom prie pačio skaniausio ir įdomiausio momento.